Sveiki, Bušido ringas laidos žiūrovai. Kągi, mes lankomės sporto klube Sparta GYM. Ir šioje laidoje pakalbinsime pagrindinį klubo trenerį Andrių Šipailą, taip pat visiems gerai pažįstamus ir jaunus kovotojus. Pasižiūrėsime, kaip jiems sekasi sugrįžti į klubą po karantino suvaržymų, kaip sekasi ruoštis artėjantiems turnyrams, kokios jų nuotaikos ir kokie pasiekimai jų laukia ateityje. Likite kartu su mumis, keliaujame pas kovotojus. Sveiki, Bušido ringas laidos žiūrovai. Kągi, karantinus sušvelnėjus, mes vėl grįžtame į sporto klubus, kur sugrįžta sportininkai, sugrįžta treneriai, klubų vadovai. Ir vėlgi pereinama prie įprastos dienotvarkės, o gal jį ir truputėlį keičiasi, netrukus mes tai ir sužinosime. Šiandien lankomės Sparta GYM sporto klube. Andrius Šipaila šalia manęs. Sveikas, Andriau. Sveiki. O, jau galim rankas. Taip, jau galim pagaliau rankas spausti. Įsigaliojus karantinui, visgi viskas buvo labai netikėtai, po kelių dienų turėjo vykti ir didysis KOK turnyras Siemens arenoje, kur ruošiasi nemažai ir pačio kovotojų. Sakyk, kokios nuotaikos tada buvo? Na, apskritai turbūt ir sulaukė daug savo sportininkų skambučių treneriai, tai kaip čia dabar bus, tai kas čia dabar, tai kaip čia dabar? Reikėjo ir psichologiškai ar net laikyti ir paruošti tinkamus atsakymus tam? Ne, tai buvo liūdnos vien dėl to visų pirma nuotaikos, kadangi buvo dvi dienos likę iki, sakykime, iki pagrindinio renginio pavasario mūsų. Okay, ir dėl to jau visi buvo pasidarę svorius, jau visi badavo, nevalgė, kadangi sekančią dieną jau turėjo būti svėrimai penktadienį. Tai nu, čia buvo didžiulis šokas sportininkams, vis tiek realiai jie gaunasi veltui, pusantro mėnesio sportavo po dvi treniruotės, ruošėsi, plūšo, paskui nusimetė svorį ir čia tokia naujiena dviem dienom likus iki treniruočių. Ir vėlgi galbūt daugiau buvo tas toks neiškumas, kaip tas karantinas dviem savaitėm, bet pradžiai nieks neaiškino, kad jisai bus dviem mėnesiam ten ar daugiau, tai čia toks tas, nu, dviem savaitėm galbūt, nu, čia užsidarysim kaip ir toks pirminis, nu, pabūsim be sporto tas dvi savaitės, nu, aišku, tai liūdniausia, kad tos varžybos visos pasiruošimai ten tie jau nuplaukė, galima sakyti taip, tai aš manau, kad va čia toks didžiausias tas nuotaikos buvo, kad kaip ir šokas toks pirminis iš pradžių, kita vertus ten svarstėm, kad nu, dvi savaitės, tai čia nėra toks ilgas laiko tarpas, tiesiog nebuvo kažkokio taip įbrėžtumo, nu, būtų pasakę dviem mėnesiam, vėl galbūt jau kitaip reaguotum, kaip pasakytų du mėnesiai, kaip čia bus su salėm, kaip čia bus su viskuo. Na, kita vertus, aišku, kada žinai iš anksto, kaip kas bus, gali truputėlį planuotis, bet kada karantinas vis buvo pratesiamas, na, vis tiek sportininkam, auklėtiniam pačio reikėjo palaikyti tą sportinę formą. Ar per karantino laikotarpį sugalvojai pats kažkokių tai sprendimų, kaip sumotyvuoti savo auklėtinius, palaikyti tą sportinę formą, net jeigu kaip pats sakai, neaišku, kada bus renginiai, neaišku, kam sportuoja, ar ne, turbūt, kad savo. Vat kaip motyvavai, ką tokio patarinėjai? Tai pas mus motyvacija paprasta, pas mus kaip Baltarusijoje, Kinijoje tokia yra diktatūra. Taip, šiandien nėra jokių pasakyta, kada bus treniruotės, aiškiai, tuo metu bus treniruotės. Tai mes treniruotės per Zoom programą vedėme, geri žmonės mums padėjo, va, matot, projektorių padovanojo irgi iš tikrųjų labai vertingai, net buvau nustebęs, pat tiesiog parašiau į Facebook'ą, kad galėtų padėti su projektoriumi, va, atsirado. Tai aš sako, galiu padovanoti jums tą projektorių. Na ir iš tikrųjų sportavom per Zoom programėlę mes, ne tik su, sakykim, profesionaliais sportininkais, bet ir su paprastais sportavo mėgėjais sportininkais. Buvom padarę porą tų grupių, sakykim, taip, nes kadangi, nu, tokie laikai buvo, kad ten, nu, dvi savaitės nieko, bet jau kada mėnesis vėl ateina už nuomos sąskaitos, o prastovos niekas nedirba, antras mėnesis, tai buvom kaip ir tokios, kaip ir pas savo, sakykim, kas sportuoja žmonės, kaip ir pagalbos, paprašė, kad, nu, visi jungtųsi į Zoom treniruotės, tai mokėtų, sakykime, už tą Zoom treniruotės ten ir sportuotų kartu su visais. Nu, tai vat atsirado tokių žmonių, tai vat kaip ta karantino laikotarpį taip ir išgyvenom. O, sakykime, treniruotis griname ore, ar bandėte daryti, vat, kada jau truputėlį atlaisvėjo karantino sąlygos, kada buvo pasakyta, kad jau galima atvirame ore, klubuose dar ne, bet vat, po atviru dangumi tam tikrose grupėse galima sportuoti. Nu, bet matot, mums nelabai buvo prasmė, sakykime, su varžybinė grupė, kurie yra ten rinktinių nariai, kadangi tuo pačiu periodu, kaip atlaisvėjo ir leido jau lauke sportuot, tai tuo pačiu metu jau leido ir profesionalam užsiminėt uždarose erdvėse, vat būtent tuo pačiu laikotarpiu. Tai tie, kas realiai tik tie ir sportavo, kas vat ruošiasi jau varžybom, kurie yra profesionalų sportininkai, ten jau daug nesportavo, ten 6-8 sportavo tuo metu, tai mums net nebuvo to, sakykim, kaip ir
tokio reikalo labai sportuot lauke, kadangi visų pirma tai yra nu, lauke, mes esam Lietuvoje ir čia labai priklausomi nuo oro sąlygų, tu gali laiką sugalvoti ir treniruotė vyks Lietuvoje ir taip toliau, tai mes tiesiog laikydamiesi to pačiu rekomendacijų, kada leido profesionalams sportuoti, mes sportavom, pradėjom sportuoti sąlygų. Šiek tiek anksčiau porą savaičių, sakykime, negu jau leido sportuoti ir paprastiem. Sakyk, Andriau, klube iš profesionalų, kuriuos sportininkus norėtum išskirti, kurie galbūt per paskutinius metus patobulėjo, nepaisant, kad tie paskutiniai metai tokie permainingi ar nebuvo, bet vat, ką norėtum išskirti, galbūt iš sportininkų, kurie tik prisijungia prie profesionalų komandos? Nu, tai aš manau, kad jau iš tų, kuriuos jau yra ir matęs, sakykim, bet yra jie jauni kovotai, tai aš manau, kad didžiulė pažanga yra tiek Deividas Miknevičius padaręs, ir tai matosi profesionaliuose kovose, tiek Raimundas Valasevičius. Ir yra pas mus dar eilė jaunų sportininkų, kurie tikrai parodė, kad per šiuos metus, kurie ten, kaip Edvinas Šalkovskas, dar jo, aišku, 15 metų nelabai žino, visi ten Rytis, Lėkys. Tas pats Laurynas Rybiškis irgi sportuoja, dabar sportuoja ir ruošiasi irgi iš tom varžybų. Tai prasme, yra tų sakym, proveržių, iš kurių ateityje tikimasi nemažai. O, sakykime, jeigu ateina jaunas, sakykime, žmogus, ar ne, pradeda sportuoti ir sako, treneri, vat mano, sakykime, tikslas yra, kad kovoti profesionaliame ringe. Ar pats turi kažkokią metodiką, kada tu pamatai, ar bus vat iš šio kovotojo kažkas, tai ar tiesiog jisai gali sportuoti savo ir tiesiog palaikyti sportinę formą. Ar tu kiekvieną motyvuoji, kad jisai gali būti ir bet po kiek laiko pamatai, kad vat, kažką gali nulipdyti? Nes vis tiek, jeigu matai perspektyvą, jeigu matai potencialą, tai gaišti atitinkamai laiką, skiri dėmesio, ar ne, ir tikiesi, kad iš to kažkas tai bus. Pas mus klube, sakykim, kaip yra pavadinti taip laiptinė sistema, kada tu ateini, pas mus yra visos grupės diferencijuotos, pas mus nėra, kad sportuoja, sakykim, pažengę su naujokais, profesionalais, su ten naujokais ir taip toliau. Mes visas grupės ir įskirstam, kada žmogus ateina, sakykim, jaunas į naujokų grupę, jisai sportuoja, jisai rodo susidomėjimą, norą, ateity ten po kelių mėnesių, sakykim, parodo save per sparingus, tai jisai papuola pas mus į pažengusių grupę. Tai, sakykime, yra tas perėjimas, ar ne, tu būni naujokų grupiai, paskui po kurio laiko jau galima, tada, tai tam žmogui toks yra motivacija, ar ne, kilti truputėlį aukščiau, ar ne? Taip, tada jau papuoli pažengusių grupę ir tada, jeigu laimi bent jau Lietuvos čempionatą, tada jau turi galimybę papulti į varžybinę grupę, jau, sakykime, tą paskutinį laiptelį. Iš tikrųjų daug grupių ir diferencijuotas, tai kiek iš viso žmonių sportuoja klubės, tiek profesionalų, tiek naujokų apskritai, ar koks skaičius maždaug? Aš net nežinau, iš tikrųjų sunkiai pasakyti dėl to, kad tai pas mus, kadangi yra toks, sakykime, sezoninis sportas, tai gali ten rugsėjo mėnesį ten būti ir 150, bet gruodį gali likti 60, paskui kovą prieš visi nori jau gražiai atrodyti prieš vasarą, gali vėl užkilti, tada 3 vasaros mėnesius ten bus vėl 40-50 likenų, ta prasme, taip labai sudėtinga. O merginos, ar pastebi tendenciją, kad merginos vis labiau nori sportuoti kovinius menus dėl savęs, dėl figūros, dėl nebūtinai dėl varžybų? Ne, tai merginos, tai faktas, kad dabar iš tikrųjų toks yra, kaip pasakym, kaip ir bumas, tų merginų yra labai daug iš tikrųjų sportuojančių, yra netgi ir merginos, kurios pas mane planuoja ir nori dalyvauti varžybose ir ruošiasi, tiksliau ir dalyvauja varžybose, ne tik tais, kad ruošiasi. Na kągi, tai buvo Andrius Šipaila, iš tikrųjų pasakot galėtume daug. Labai džiugu, kad iš tikrųjų karantino sąlygos švelnėja, tikimės, kad karantinas to ir visai baigsis. Ir į klubus sugrįž dar daugiau žmonių, ateis dar daug naujų žmonių. Kita vertus, vasara prasidėjo ir jeigu merginos, kaip sako Andrius, nori pleže gerai atrodyti, gali ateiti čia, pasitreniruoti. Per kiek laiko merginos pasiekė norimą formą? Paskutinis klausimas toks, vat, ar yra koks laikas, vat, kad gali pažadėti, sakai, mergina ateina į treniruotę ir mėnesius ar kiek ir jau pamatysit rezultatą. Tai čia aš galiu pasakyti, sakykim, tu gali pamatyti ir per mėnesį rezultatą, bet tai viskas jau priklauso nuo pačios merginos, kaip jinai laikysis dietos, kaip jinai maitinsis, kaip jinai sportuos, kaip jinai lankys treniruotės, tai čia viskas priklauso nuo to, nes visų pagrindas, sakykim, tai yra mityba plus sportas. Netgi, manau, ne sportas plus mityba, o mityba plus sportas. Ir tu gali sportuoti čia, kiek tu nori, bet jeigu tu laikysiesi mytybos po treniruotės, važiuosi į McDonald'ą ar į kebabinę pavalgyti, tai tas mano pažadas vieno mėnesio negalioja.
tai klubas Sparta GYM ir mes kalbiname šio klubo kovotojus Raimondą Savlasevičių šalia manęs. Labas, Raimondai. Sveikas, rytas. Na jau, man atrodo, šypsenos veide nuotaika gera, kada vėlgi galima sugrįžti į galbūt ir antruosius namus, ar ne, sporto salę. Kokios buvo nuotaikos tik prasidėjus visiems tiems suvaržymams, kada užsidarė turnyrai, užsidarė klubai, o palaikyti formą vis tiek reikia, šiek tiek galvoj nežinia. Sumišimas, reikia ne tik fiziškai, bet ir psichologiškai padirbti su savim, reiškia, kaip tau visas tas praėjo keli mėnesiai? Nu, tie keli mėnesiai buvo iš tikrųjų ganėtinai sudėtingi. Pradžioje buvo šiek tiek keista, nes atsirado suvaržymai, tuo labiau buvo nukeltas turnyras, turnyrai buvo pasiekę, manau, tą maksimalią formą, pikinę. Ir reikėjo biškelį svorį nusimesti, jau svoris buvo padarytas prieš turnyrą, tada buvo šiek tiek apmaudu, kad tas turnyras buvo nukeltas, bet manau, kad viskas išėjo gera, galbūt dabar tuo metu, kai buvo karantinas. Pastiprinau fiziškai, pastiprinau tas savo silpnąsias vietas, kurios galbūt man kažkada kėlė kažkokį diskomfortą. Ir dabar, manau, viskas bus gerai, bus dar geriau negu buvo prieš tai. Ir manau, kad nėra čia ko labai nusivilti, nes vis tiek niekas nesustojo, toliau tęsimės ir dabar vėl grįžom į treniruotės, plūšam kartu su visa komanda. Todėl labai smagu vėl grįžti čia atgal į treniruotės. Karantinas išmokė tave kažko, tai atradai galbūt naują savo kažkokią pomėgį, hobį, galbūt naują smūgį, tai dirbai kažką, kaip sakėjai, sutvirtėjai fiziškai, tai sportavai kiekvieną dieną? Jo, kiekvieną dieną, pirmąjį, trečiąjį, penktąjį per online treniruotės per Zoom programą, treneris vesdavo kiekvieną čia penktąjį, antrąjį, ketvirtąjį savarankiškai, jau ten darydavau atsispaudimus, kiek leidžia galimybės, atsipritupimai, ten, nu, iš tikrųjų programa buvo, kurią darėm ir aš tikiu, kad visa tai išėjo tik į naudą ir, nu, kaip sakoma, nieks nevyksta veltui, tai vat, o ką supratau, tai supratau, kad 24 valandas turi labai ilgą laiką, nes kai sportuoji, miegi, valgai, tai atrodo diena sproksta taip, o tada, kai ten pasiemi knygą paskaityti, ten pasižiūrė kažkokį serialą, supranti, kad kaip ilgai gali tęstis ta diena, tai vat supratau, kokios ilgos dienos yra be šio mėgstamiausių užsiėmimo darbo, nežinau, kaip pavadin hobio, tai vat. Artėja KOK Classic SWAT turnyras, kuriuo taip pat dalyvausi. Sakyk, kokio tipo priešininko norėtum? Aš iš tikrųjų nemėgstu rinktis priešininkų, nežinau. Man svarbiausia, kad būtų priešininkas nusiteikęs kovot, kad būtų užsivedęs, nes aš esu, nežinau, visada pasirengęs, man smagu, kai varžovas nori kovot, kai eina, tai nežinau, tiesiog. Kokio tipo tu kovotis esi? Na, aš kartais galvoju, kad esu, kaip ir sakiau, muštukas pirmam interviu, bet vėliau po tos kovos su treneriu apšnekėję esam ir iš tikrųjų mano stilius visai netoks, aš iš tikrųjų daugiau antrų numerių dirbu, aš daugiau matau, negu turėčiau spausti, tai va ta ištvermė kartais mane nuvilė, nu bet mes tobulėjame, mes mokomės ir manau su kiekviena kova aš esu aukščiau vis savo lygio ir manau ateity pamatysit mane visokius stilius. Kai reikia, aš galiu padirbti ir antrų numerių, kai reikia, galiu padirbti ir pirmų. Aišku, man mušt, kaip ir sakiau, patinka labai, bet parodė man viena kova, kuri, nu, kur tiesiog mes dviese kaip titanai mušėmės ir tai buvo, taip, graži kova žiūrovam, bet ar buvo naudinga tokia kova, kuri man tikrai patiktų, tai labai abejotina. Nu, tai nežinau, iš tikrųjų. Toks... Gyveni ir mokaisi, ar ne? Jo, daugiau gyvenu, mokausi ir pamatysim ateityje. Aš tikiuosi, kad kuo daugiau varžybų, tuo daugiau pamatysit viens kitą, kai mes tobulėjom ir manau, viskas bus gerai tik. Super. Na ką, tai buvo Raimondas Savlasevičius. Raimondai, linkiu gero likusio pasiruošimo ir susitiksime KOK Classic SWAT turnyre. Iki.
Bušido ringas laido žiūrovai, mes esame sporto klube Sparta GYM ir šalia manęs Henrikas Vikšraitis. Sveikas, Henrikai. Labas. Sakyk, kokios nuotaikos sugrįžus po visų suvaržymų, po visų uždarymų, klubas vėl atvėrė duris, vėl senas kolektyvas, gal ir naujokų prisijungė. Kokios nuotaikos tvyro pačiam klube? Klausiu kaip sportininko ir kaip trenerio. Iš tikrųjų džiaugiuosi, pats asmeniškai labai džiaugiuosi, kadangi namuose būtų ir užsibūt buvo labai sunku ir dabar salėje, kai jau vėl galiu liet prakaitą, tai tiesiog paglosto širdį ir labai džiugu matyti visus norinčius grįžti į tą salę. Tai ruošiamės, visa sena hebra, visas vienas kumštis ir... Vėl mėlynės, vėl skaudantys raumenys, vėl prakaitas ir... Na, bet tai suteikia džiaugsmo ir adrenalino, ar ne? Jau žinoma, be jokių klausimų. Nu, kaip sena hebra laikėsi karantino metu? Vis tiek ir pats sportavai, ir ko gero turi auklėtinių, ar ne, kurie sportuoja, tai kaip jūs motyvavai, nes vis tiek, ko gero, tiek ir fizinė, tiek ir psichologinė forma reikėjo palaikyti karantino metu, nes tas buvimas namuose, niekur negali išeiti, viskas suvaržyta, čia man atrodo, kad reikėjo ir tokio truputėlį pedagoginio darbo įdėti, ar ne? Taip, reikia visą laiką bendrauti su savo sportininkais, bet žinoma, negalima buvo tai daryti akis į akį, reikėjo daryti tai per socialinius tinklus. Taip pabendraudom virtualiai, mes vesdom online treniruotės, visi palaikė formas, visi buvo in shape, grįžo dar daugiau svorio numetę nei išėjo. Buvo smagu juos matyti grįžtant, bet juos taip pat mes laikėm ant griežto pavadžio per online treniruotės. Tai, o pats asmeniškai aš... Buvau namie, bet sportavau laukę, tais senais rokio metodais miškuose, bėgiojau, ta prasme, kovus iš šešėlių, mušiau padangas ir visa kita. Tai galima sakyti, kad karantinas davė šiokių turkių ir pamokų, ar ne, kaip gyvenime išmokti tam tokiu, kad yra miškas, yra laukas, yra, tos, kaip ir sakai, padangos, ar ne, su kuriomis galima sportuoti, namuose gali rasti kėdės, stalas, vėlgi gali tai būti tavo kaip sporto įrankis. Taip, visokių įvairybių susigalvojom, bet labiausiai per karantiną sužinojau tai, kad reikia iš namų važiuoti palisėti į darbą. Ai, šitaip, ar ne? Kadangi jau pas mane dvi mergaitės, dvi mergaitės, žmona ir dar kalytis šaniukas. Tai įsivaizduokit, kaip man sunku. Žodžiu, visas kolektyvas. Henrikai, sakyk, visgi tas visi suvaržymai smogia tikrai netikėtai. Pačiu, kokios buvo nuotaikos? Visgi buvai jau galima sakyti didžiojo turnyro išvakarėse, buvai padarę svorį, buvai geroj sportiniai formoj ir staiga sako, viskas nukeliama, klubai uždaromi. Kaip pat su savim susitvarkėjai? Jo, iš tikrųjų buvau jau beveik numetęs svorį, ten liko, nežinau, keli šimtai gramų, žandai buvo įdubę, apie maistą galvojau, visą kitą, bet buvau nuotaikos karingos, to prasme buvau pasiruošęs, laukiau turnyro, nevalgiau, iki paskutinės minutės, kaip ir priklauso tikram kovotojui, bet pagalvojus, kad taip nutiko, to prasme, tai visų sveikata svarbiausia, ir mes... Tiesiog susitakėm su tuo ir priėmėm ir važiavom valgyti burgerių. Na, atstatyti svorį, ne? O kiek paprastai svoris atsistato ir per kiek laiko atsistato svorį? Mano svoris, pavyzdžiui, ataugo, galima sakyti, per porą savaičių, iki 77 kg. Šiaip mano kovojimo svoris 71, aš lengvo svorio kategorijoje. O sakyk pats, ar pasilgai kovų? Žinoma, pasilgau kovų ir širdžiai gera, kai jau galiu ruoštis, kai salėje galiu grįžti į tą režimą, vėl raumenis skaudo, vėl tas judėjimas salėje, ryte, vakare, aš pasilgęs to ir man jau tas įaugia į kraują, aš 13 metų sportuoju šitą sportą ir aš bet to jau net neįsivaizduoju savo gyvenimu. Na kągi, artėja KOK Classics FA turnyras, kuris vyks be žiūrovų, tačiau kovos vyks. Sakai, kokio tipo priešininką norėtum, kad vat, tokios pertraukėlės vėl galėtum pademonstruoti viską, ką gali geriausia ringė. Kokio tipo priešininkas turėtų būti? Aš norėčiau tokio, kuris sugebėtų man duoti tą moralinį spyrį į subinę, kad aš galėčiau vėl save paimti ir kelti į viršų. Na kągi, super. Henrikas Vikšraitis, kaip visada, geros nuotaikos, kalba profesionaliai. Visgi jis ne tik kovotas, bet ir treneris, todėl dalį pedagoginių žinių, dalį motivacijos turi atiduoti ir jaunesniems sportininkam. Mes Henrikui norime palinkėti gero pasiruošimo ir pasimatysime KOK Classics FA turnyre. Sėkmės, Henrikai.
Na kągi, gerbiami žiūrovai, šiandien tiek mūsų laidoje. Ačiū, kad buvote su mumis. Sekite visą informaciją ir naujienas mūsų oficialiuose interneto svetainėse BUSHIDO.LT ir KOKfights.com, taip pat ir socialiniuose tinkluose. Nu, mes atsisveikiname su jumis iki kitos savaitės. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new